Po Dubajus kelionės netrodo tokia sudėtinga, nors visai ilga 4 valandas skrydis. Gerai, nežinau, laukiam rungtynių labiausiai, treniruotės produktyvios buvo, viskas kaip ir gerai, aišku, netekom Dovio, kuris grįžinėjo į ritmą, tai šiek tiek toks dalykas, nežinau, bet jaučiamės pasiruošę, o kai bus, pamatysim rytoj. Koks yra šiemet būtent tas Madrido klubas, kuo jis išsiskiria? Madrido klubas paskutiniai čia kokie 5 metai daugiau, gal vis tiek yra Eurolygos elitas komanda, visada pavojinga, visada kovoja dėl aukščiausių tikslų, atkrintamosios ketvertai. Tai šiemet irgi, manau, taip pat bus ir kovos tikrai dėl aukštų pozicijų. Turi labai patyrusią komandą, labai gerai prisijungia naujokai, kurie iš karto netgi tapo kai kurie net ir lyderiais. Tai tikrai labai talentinga komanda, kuri turi daug ūgio ir daug atletiškumo. Užsiminė apie tos žmonės, kurie prisijungė šį sezoną prie komandos. Vienas iš jų yra Trey Lylesas, turbūt išskirtinis žmogus, tapęs vienu ir komandos lyderiu. Kuo jis toks geras ir kaip reikėtų jį stabdyti rytojos rungtynėse? Tai taip, labai pasimatė didelis talentas, tikrai puolime labai talentingas žaidėjas, aukštas, kuris gerai pataiko ir gerai kovoja dėl kamuolių. Tai vienas iš uždavinių bus tikrai apsunkinti jam tas rungtynės, neleisti eiti rungtynės labai lengvai, per daug lengvai. Žinom, kad bus iš kai kurių žaidėjų gal ir sudėtingesnių metimų ir panašiai, nes jie tai tikrai gali padaryti ir žaidžia taip greitai ir ten tų sudėtingų metimų prisirenka, bet tikrai bus didžiulė užduotis stabdyti tiek Lylesą, tiek ir kitus. Madrido klubas yra vienas iš pirmaujančių pagal atšokusius kamuolius. Ar treneriai tai akcentuoja kaip vieną pagrindinių dalykų rungtynėse, ar yra dar kas galbūt yra iš pagrindinių akcentų? Taip, tai kaip sakiau pradžioj, kad tikrai yra daug ūgio, Tavaresas, Lenas, tas pas prisijungęs, tai ir Lylesas, ir Dekas, Hezonija, tai yra to tikrai ūgio nemažai, o Keke, kuris irgi naujokas. Tai kamuoliai yra svarbus dalykas, bet tuo pačiu yra ir kitų dalykų, kaip stabdyti greitą puolimą, ypač kai jie žaidžia namuose, tikrai mėgsta bėgti daug labai ir jeigu neatsirinksim gynyboje žmonių, tai arba nepadarysim tinkamų laikų pražangų, tai gali tikrai skaudžiai bausti. Kokias pagrindinės išvadas galbūt galima pasiimti iš tos praėjusios savaitės Dubajuje ir Pirėjuje? Tai daug kas turbūt ir jau apkalbėjo, kad fiziškumas labai svarbus, bet manau dar kas labai svarbu, tai yra drausmė ir ypač kai pametam arba pralaimim tą fiziškumo kovą, tai tada labai krenta ir drausmė pas mumis ir išpildymas, kokybė, tai ką nori treneriai, tai manau visas pagrindas yra fiziškumas, o po to žinoma ir labai svarbu laikytis drausmės.